Pirmasis 2023-2027 metų Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos posėdis prasidėjo politikų priesaikos ceremonija. Priesaikos žodžius ištarė 25 tarybos nariai ir Šalčininkų rajono meras Zdislav Palievič, surinkęs 80% rinkėjų balsų. Aš, Zdislav Palievič, prisiekiu gerbti ir vykdyti konstituciją ir įstatymus, sąžiningai ir garbingai atlikti savo pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų, pažeidžiančių savivaldybės gyventojų teises ir viešosius interesus, te padeda man Dievas. Pirmajai posėdžio daliai pirmininkavo Šalčininkų rajono rinkimų apygardos numeris 43 pirmininkė Rita Pechovska, pristačiusi rinkimų rezultatus ir Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos sudėtį. Primename, kad šią kadenciją Šalčininkų rajono gyventojams atstovaus 21 politikas išrinktas pagal Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos Krikščioniškų šeimų sąjungos sąrašą, 3 darbo partijos atstovai ir 1 Lietuvos socialdemokratų partijos atstovas. Rita Pechovska, įteikdama tarybos narių pažymėjimus, kiekvienam linkėjo atsakingo darbo, o sveikindama prisiekusius politikus, pabrėžė, kad rinkimuose pelnė rinkėjų pasitikėjimą, jie įgijo pareigą atstovauti gyventojų interesus. Į tarybos narius taip pat kreipėsi meras Zdislav Palievič, kviesdamas dirbti atsakingai, konstruktyviai ir kartu sprendžiant problemas. Po priesaikos posėdžiui pirmininkavo Šalčininkų rajono meras Zdislav Palievič. Vadovaujantis naujų vietos savivaldos įstatymų, meras Zdislav Palievič pateikė 2 politinio pasitikėjimo valstybės tarnautojų kandidatūras vicemerų pareigoms užimti – Josifo Rybako ir Valdemaro Sližavskio. Teikimui pritarta vienbalsiai. Meras Zdislav Palievič taip pat padėkojo buvusiai vicemeriai Anai Jasvilienei už atsakingą darbą ir sąžiningą pareigų vykdymą praėjusioje kadencijoje. Kitas Šalčininkų rajono savivaldybės tarybos posėdis įvyks balandžio 19 dieną.